Labą dieną, mėly futbolo sirgaliai. Sveikiname su jumis iš Suvalkijos sostinės. Šiandien Marijampolėje reabilituotis už tą prisvilusi, kaip minėjau, pirmąjį blyną. Na, o dabar labai pavojinga estų kontrataka. Ir kas čia buvo sėkimu ir dabar jie jau rungtyniauja metais vyresnių amžiaus grupėje. Na, o čia pavojingas epizodas ir koks smūgis. Nepavyko ataka. Bet kuriuo atveju turės dar vieną bandymą jie. Graži. Perdavimų seka ir įvartis krenta į svečių iš Estijos vartus. Štai taip. Atakavo ir bandė reksti grėsmingus išpolius. Grėsmėje situacija, nes tektų iš aštraus kampo jam smūgiuoti. Ir labai graži techniška kombinacija baigėsi kampiniu prie varžovų vartų. Ir čia pat vėl Armandas Kizelevičius. Na, ties keletą atsarginių žaidėjų. Ir netrukus jie žengs į aikštę. Čia smūgis iš toli ir netikėtai pavojingas šis į kampinį. Ir dar vienas smūgis, bet šis žaidęs futbolą yra susidūręs ir žino šias taisyklės. Na, o dabar labai geras perdavimas ir dar vienas įvartis krenta į Talino Kalef ekipos vartus. Puiki marijampoliečių ataka, šansas kontratakai. Įmeta kamuolį į priekį komandos polėjui dešimtajam numeriui šį veiksmą. Dabar į kojų mišką kartais siunčia kamuolį ir praranda. Tiek estai, tiek ir marijampoliečiai kai kuriuose situacijose. O Michailovskis prisės 16-mečių rinktinės kapitonas, o šis... Dabar jau iš priešingo krašto kelia kamuolį estai ir įvartis krenta dabar jau į šeimininkų vartus. Švelnina rezultatą, prarasti taškus. Šiuo atveju laimėjai marijampoliečiai jau buvo susikrovę šiokią tokią atsargą, bet ir vėl dar viena estų atakų banga. Dabar jau 2-2 situacija, tikrai labai grėsminga ir į baudos aikštelę veržiasi Estijos komandos žaidėjai. Gelbėja ekipa, nes tikrai puikios futbolo sąlygos sudarytos čia. Ir dar be to yra vienas mažesnis maniežas čia pat Marijampolė. Marijampoliečiai 2-1 palaužė svečius iš Estijos Tartu Kalef futbolininkus. Manau, kad vaikinai padarė išvadas po praloštų rungtynių. Ir tiek norų savo parodė, tiek žaidimo, kad gali laimėti, kad gali kovoti. Tie įvartiniai epizodai pirmajame kelinyje, pirmasis labai svarbus įvartis gražių smūgių ir antrajame kelinyje tarsi tvirtinot pranašumą, bet po to vis dėlto kilo gaisrų ir prie jūsų vartų ir varžovam pavyko sušvelninti rezultatą. Ar čia tas toksai jaunatviškas entuziazmas ir pasitikėjimas 2-0 pirmauja, tarsi kontroliuoja situaciją, ar vis dėlto normali žaidybinė situacija ir tiesiog reikia ir tokių patirčių? Na, manau, kad žaidimas labai buvo intensyvus, kovingas, vaikinai labai daug atidavė jėgų, na ir natūralu, kad kažkur turėjo truputį pristot, neištempė tų visų rungtynių iki galo. Na, bet gerai, kad rezultatas teigiamas ir laimėjom. Kokį įspūdį paliko varžovai, nes jie jau atvažiavo turėdami 3 taškus, nu ir tarsi buvo laikomi šių rungtynių favoritais? Manau, kad čia vyko lygių varžovų dvikova. Varžovai tikrai yra pajėgūs. Jie nebereikalo aplošė Talino Florą. Manau, kad tikrai gerbim varžovą ir džiaugiamės savo rezultatą. Na ir apie jūsų truputėlį tikslus, debiutinis sezonas Baltijos lygoje. Na ir tie debiutantų žingsniai pakankamai tvirti. Jau turite 3 taškelius, kuo toliau sieksit? Manau, kaip ir buvo prieš Baltijos turnyrą iškelti tikslai, stengiamės papulti į pirmą ketvertą, kad galėtum išeiti iš grupių. Ir turbūt ta tarptautinių varžybų patirtis būtent šio amžiaus grupės žaidėjams labai svarbi, nes jos trūksta. Manau, kad tikrai labai svarbi ir jaučiu, kaip vaikinai ir jaudinasi ir galbūt ne viskas taip išeina, kaip norėtų. Dėl to paprasčiausios patirties, kurios trūksta tarptautinių varžybų.
Ir vėlgi, tai yra turbūt didžiulė ir motivacija jam tobulėti tokie tarptautiniai pasirodymai? Aš manau tikrai taip, tobulėti, aukti jam tokios rungtynės labai padeda. Tikėjausi, kad galiu įmušti, bėgau ir manau, šiek tiek pasisekė ir pavyko pelnyti įvartį. Tai tiek. Na, ar įsimintiniausias įvartis karjeroje? Antras, manau, įsimintiniausias įvartis karjeroje. Bet labai svarbus ir daug motivacijos sutikintis į ateitį. Ar buvo jaudulio prieš šias rungtynės tokio didesnio, nes žinojot, kad debiutuojat faktiškai tarptautiniam lygmenyje, žaidžiat su varžovais iš Estijos? Jaudulys, manau, yra normalu visiems. Jisai prideda jėgų, pastangų, daugiau stengtis. Ir taip, jis buvo, bet jis buvo geras, kaip šiandien parodėm, laimėjom. Tavo nuomonė, kuo šiandien buvot geresni už varžovus ir kur dar tikrai reiktų pasitempti, kas nelabai pavyko galbūt? Manau, geresni buvome, labiau norėjome laimėti negu jie. Pirmą kėlinį jie labai buvo gana pasyvus, o manau, mums trūksta geresnių progų išpildymo, daugiau smūgių į vartus ir dar daugiau norų laimėti. Na ir dabar jau turit tuos tris taškelius, o po pirmųjų rungtynių turbūt nuotaikos buvo visai kitokios. Tai dabar kokiom nuotaikom tęsit pasirodymą Baltijos lygoje? Stengsimės kovoti ir, aišku, išeiti iš grupių etapų. Ir toliau žiūrėsime, kas bus. Nuotaikos dabar puikios. Savaitgalis, keliavim toliau treniruotis.